Ponas Gulbinas yra, kaip sakyti, nepažįstamas ar visiškai naujas dalyvis, bet mes turime dar du tokius, galbūt pagrindinius visi dalyvius, tai dr. Deividas Šlekė iš Vilniaus universiteto tarptautinių mokslų ir politikos, tarptautinių santykių politikos mokslo instituto dėstytoja, taipogi dr. Norbertą Černiauską iš Vilniaus universiteto, taipogi aktyvę susietą su Lietuvos šaulių sąjunga. Na, kalbėdamas apie šiandienę diskusiją, aš tik norėčiau vis tik tai, kad dabar jau mes kalbėkime ne tiek apie istoriją, kiek apie realijas. Realijos buvo tos, na, yra tos, nuo ko aš ir pradėjau savo pranešimą, kalbėdami, kad 2014-2015 metai daug ką pakeitė saugumo srityje tiek Lietuvoje, tiek Europoje, tiek pasaulyje. Kaip, na, istorikas galbūt, na, perteikdamas vieną ir kitą globalų požiūrį į pasaulinius įvykius, aš noriu pasakyti, kad mano nuomonė kai kas vyksta. Civilizacinė prasme, kai kas vyksta, žinote, kai būna kartais ugnikalnis. Nežinai, kada įsivers, kad kai kurie tektoniniai lūžiai jau pajudėjo. Yra viena plokštės, juda prie kitos plokštės, galbūt kai kas kyla, nežinom, kad tai sproks, bet Europa, kuri buvo prieš 10 metų, tokias Europos nebebus, kaip ir pasaulis prieš 10 metų nebebus, pažiūrėkime į tą patį pasaulį. Prieš kokius 6 metus Sirija buvo viena saugiausių šalių pasaulyje. Iš tiesų keliaujant vakariečių ir galėjai perkeliauti Siriją nuo vieno krašto iki kito. Šiandien tai yra šalis, kurios realiai šnekant sienų nebės. Irako šiandien sienų nebėra ir greit ateis laikas Jordanijos sienų nebeliks šitikas keitis. Kas galėjo pagalvoti prieš metus, kad įmanome tokie dalykai, kokie vyksta Ukrainoje, kaip viena Europos šalis paims ir atsiplėš gabalą ir kitos, sakys, nu ką čia, mes turim tie teisį. Galia ir stiprėja galia. Čia buvo sakoma, kam reikalinga ta karinė galia, arba kas buvo sakoma, kam šauliai, kam ta gynyba, kam tas militarizmas. Būtų gerai, jeigu visas pasaulis būtų toks, bet taip nėra. Ėmėm ir sugrįžom į galios realybę. Tai galbūt aš pradžiu tikrai žodį noriu suteikti, galbūt taip, tai tau noriu žodžiu suteikti, nes tu ir dirbi ir pats prie projekto, esi karo istorikos specialistas, karo teoretikas, analitikas, stažavęsis ir mokėsis Škotijoje, jeigu neklystų Glasgow, karinėme koledže, tai na, manyčiau, kad žodis dabar suteikiamas yra tau ir pasidalink savo įžvalgas. Tai ačiū, kad pakvietėte, atsiprašau, kad negaliu būti pirmoje dienos dalyje, nes teko ugdyti studentus Vilniaus universitete ir kalbėjom apie Lietuvos Lenkijos padalijimą į pirmąjį, o dabar pradėsim pokalbį apie tarpukarinius šiuos laikus. Tai aš taip šokinėsiu truputėlį tarp mokslo filosofijos, tarp praktikos ir darybos. Čia gal istorikai galės gal kažkiek įpratęs ir pasakyti, kad kodėl, pavyzdžiui, apie paramilitarizmą pradėjom kalbėti tik tais pastaruosius, sakyčiau, 10 metų. Aš nieku bendrai apie vakarų istoriją. Kodėl šitas pasakojimas nefiguravo, jeigu skaitytumėm, 90-ųjų karo istorikų veikalus, o tik kažkur paskutinius 10-15 metų aš tą labai fiksuoju tradiciją rašyti apie, sakykime, sukartas organizacijas, visokios, iš tiesų visus tokius veikėjus, kuriuos jūs aprašėte savo visose leidiniuose. Aš manau, kad tai yra daug platesnis dalykas, nes vakaruose ilgą laiką ir vis dar yra požiūris, kad karai vyko tarp reguliarių karinių vienetų. O jeigu ir buvo tokie partizanai, pasikilėliai, jie buvo antrinė funkcija, antrinė žaidėjai, ir dėl to pas paramilitarizmas jis buvo traktuojamas, na, kaip kažkoks šalutinis dalykas, kuris nevertas dėmesio, nes jis neturi jokio efekto. Kai žiūriu praktiką, kas įvyko yra Afganistane, kas dedasi Sirijoje, kas dedasi Ukrainoje, na, labai kyla ir tas klausimas iš tiesų apie tos visus pusiau sukarintus ir sukarintus įvykius, kurie nėra valstybiniai, yra tikrai ir tokie antrarūšiai, antraeiliai, bet vis dar tas požiūris jis yra, jis keičiasi, bet dar yra. Dėl to, sakykime, kai kalbam apie vakarus, aš jau čia kartosiuose, kai kurie yra girdėję mano pasisakymus. Mes dabar keičiam savo fokusą, mes perdarom Lietuvos karinės pajėgas, mes grįžtam, ištirpinam šaulius, mes žiniakam apie didesnį zonos įtraukimą, bet žinom, kad vakaruose tai nebūtent taip mato. Ir va tas yra, kad vakaruose jie toliau gyvena gana stipriam konvencinio karo kategorijom. Ir pamokos, kuris išmokė Afganistane, Irake, nelabai nusėda oficialiuose dokumentuose, koncepcijose, kariniuose diskusijose ir teorijose.
Tai netgi Ukrainos įvykiai, na, jie iš principo kol kas lieka paraštėse. Jeigu tas konfliktas Ukrainoje tęsiasi ilgiau, gal pradės anksčiau vakarai permastyti, kokias tai yra patirtis, ką galime iškeistis. Tai dėl to, kai mes čia mastom ir diskutuojam, tarpu, kuris rodo, iš principo, kas Ukrainoje vyksta naujo. Nieko. Karybos forma iš tiesų nieko naujo nevyksta. Kuo skiriasi, sakykime, Donetskas separatistai nuo Bermontinio? Principų lygmenį. Man tai atrodo įvienodai, nes mes neturi visai iškaus šeimininko, arba jeigu buvo šeimininkas nuo šeimininko pabėgo ir gyvena patys savo, kariauja patys savo, grobė patys savo, kaip tokiu sukontroliuoti. Tai čia vienas momentas, bet tai vadinasi, užduokim kitą klausimą. Jeigu mes matom, kad iš tiesų istorija kartojasi, arba jinai niekados nebuvo pasibaigusi šiuo požiūriu, kodėl mes vakaruose užmiršom? Kodėl vakaruose atsirado šita amnezija tokio pobūdžio karybai? Ir netgi realiai sartis įvykiai nelabai išjudina iš tos amnezijos būklės. Mes jau, čia buvo ir paskutinė diskusija apie tą vakarietišką visą transformaciją, kur čia prieš gerą 10 metų mes buvome perėmę ir bandėm daryti, tai buvo copy-paste variantas. Nes NATO darė, Amerika darė, nu ir mes nusprendėm daryti. Visiškai amerikietišką projektą, kurį po 5 metų sustabdė, nes pinigų neužteko, krizė prasidėjo ir atėjo tokia politinė vadovybė, kuri turėjo visiškai kitokią viziją. Dabar tarsi grįžtam prie, vat, kaip Vytautas sakė, iš taiso klaidas, kurias pridarė prieš gerą 10 metų, ir bandom kombinuoti turbūt tą vakarietišką kariavimo modelį prie mūsų lietuviškų realijų. Bet tai tikrai sekasi, sakyčiau, sunkiai. Nes kitas yra niuansas suderinti pasirinkimą kovai Lietuvoje su karito organizacijom, su reguliare kariuomenė, pareikti karius partizaniniam karui, bet taip pat turėti kovinius vienetus, batalioną, kopą, būrį skyrių, bet labiau aš nekau mano naujo penkių batalioną, kuris turės važiuoti kažkur veikti už Lietuvos ribų, nes esame NATO nariai. Ir NATO apie karą masto tikrai kitaip, negu mes dabar čia Lietuvoje diskutuojame. Ir aš sakyčiau, kad mums nereikia kopijuoti, ką sako NATO. Mes esam čia yra mūsų teritorija, yra jos specifinė teritorija, specifiniai kaimynai, specifiniai procesai, jiems reikia ruoštis, bet neužmirškim, kad mūsų partneriai ir sąjungininkai šneka truputėlį kitais dalykais. Nu, vat vakar BBC parašė, Italijoje plaukia pabėgėliai iš Italijos, iš Afrikos, skęsta laivai, per 3 dienas į Italiją atplaukė 10 tūkstančių pabėgėlių iš Afrikos. Tai kokia Rusijos grėsmė Italijai? Jei pabėgėliai ir imigrantai iš Afrikos yra galvos klausimas ir iš tiesų karinis laivynas ten darbą turi daugiau negu reikia. Mes būdami Lietuvoje, kaip sakoma, svetimo skausmo nebūna. Tai vat, mes nejaučiam italo skausmo, to pačiu italo turbūt nejaučiam mūsų skausmo dėl Rusijos baimės. Tai čia reikia irgi pradėti kalbėtis, reikia žinoti, kuom kiti gyvena, bandyti apie save aiškinti kitiems. Bet tada, kalbant apie partizaninį karą, visi dabar tikrai suvokti, kad tokia forma egzistuoja ir jinai tikrai egzistuos ateityje. Bet kol kas daugelio atveju mūsų sąjungininkai neinvestuoja į kovinius pajėgumus, doktrinas ir strategijas, kurios būtų skirtos atremti partizaninio karo arba žalių žmogeliukų arba hibridinio karo grėsmės. Mes tą pradėm daryti, atsigrįžėm istoriją ir tikrai šios galima daug ko pasimokyti. Ir turbūt pabaigai paskutinis ilgiai jau iš manęs girdėtas vieną kartą teiginys, kad tokio pobūdžio grėsmės, koks dabar yra Ukraina, tas hibridinis karas iš tiesų reikalauja visuomenę labiau militarizuotis. Na, militarizuotis gerai prasme. Niekas nežinia, kad čia apie radikalų nacionalizmą, bet mes turim suprasti, kad liberalios vertybės ir militarizmas sunkiai dera. Ir kai kuriais atvejais paaiškinti kokiam britui arba vokiečiui ar prancūzui, kaip mes čia ruošiamės gintis, bus, manau, sunku, nes jie tikrai matys čia perdėtas karingumą. Ir kur dar aš linkiu, mes turime pasiruošę tremti ir tą pačią Rusijos propagandą. Nes kai mes pradėsim aktyviau veikti per šaulius, per kitas organizacijas, Rusija tikrai nepasigausia kalbos, taip kaip, sakykime, štai pasirodymas, kad Lietuvoje atgimsta fašizmas. Informacinio karo, sakyčiau, viena tokių temų. Mes turim būti pasiruošę tremti tokias provokacijas. Aiškinti, šviesti tiek savo piliečius, bet ypatingai mūsų partnerius sąjungininkus. Nes įsivaizduokit, jeigu Rusija, o šiais metais yra paskaičiavusi niečia, kad Russia Today išleis pusę savo biudžeto Vokietijos ir Prancūzijos
Rusijos auditorijomis. Supraskim, ar nesuprantam, kodėl. Tai dabar įsivaizduokite, jeigu yra paprastas prancūzijos pilietis, kur nors prancūzijos gilumoje, ir jis mato, aš atidėjau prancūzų kalbą, kokią nors pristatymą apie įvykius Lietuvoje, kur žygiuoja žmonės uniformomis, užkoduotas, sakykime, suprofiliuotas tekstas ir žinutė, ką tas paprastas žmogus prancūzas pasiims savo galvą apie mūsų regioną. Mums reikia sekti ir mums reikia taip pat atitinkamai komunikuoti apie save. Tai vašių požiūrių ruoštis reikia ir stiprinti karinius pajėgumus taip, bet neužmirškim, kad šiais laikais taip pat yra svarbus ir taip, kaip tave supranta įvaizdis arba suvokimas, perception, yra vienodai ir lygiai svarbus tiek, kiek tavo fizinis parametras galios. Ir mes, sakyčiau, stiprinam fizinius parametrus, bet dar nedarom su suvokimu ir perception, tiek pas save, tiek su savo sąjungininkais. Tai gal čia sustosiu. Ačiū, Deividai, iš tiesų, įdomas ir išvalgęs mintis, žinoma, kad visą tai, kas vyksta. Tai informacinė erdvė prieš 15-20 metų nebuvo tokia, pažiūrėkit, kokius dabar turi telefonus ir kaip viską. Labai dažnai visas veiksmas vyksta vaizduotėje galvose, bet to ir užtenka. Tik atiduodė, kaip sakoma, atiduosi savo informacinę erdvę, tada ir fizinę jau greitai atiduosi. Nu, aš norėčiau vis tik tai kariškio, profesionalaus kariškio paklausti, gerbiamo Šaulių sąjungos vado, kaip jisai mato tas grėsmes ir kokias mato perspektyvas ir vėlgi, kaip jisai žiūri, kaip iš kariškių pusės ir lygiai taip pat ir kaip Šaulių sąjungos galbūt vaidmo besikeičiančioje situacijoje. Istorija buvo istorija. Taip. Pirmiausia, aš norėčiau pasakyti, kad kaip kariškis ir visi kariai mes turime matyti ne vien tik tais karinę pusę, bet matyti ir platesnį kontekstą. Ir man ten, kur teko mokintis, mokina karininkija būti angliškai vadinamus open-minded. Tai kad mokėti spręsti problemą, grūdų yra įvairių, bet reikia suprasti, kas ta problema ir tada suprasti, koks geriausias įrankis yra. Tai labai svarbu, kad kariai gynybą suprastų irgi platesniam kontekstui. Tai aš kaip karininkas gynybą suprantu, kad grėsmė nacionaliniam saugumui suprantu ne vienintelį dimensiją, kaip tik tai tiesioginė karinė grėsmė, žalių žmogeliukų dimensija. Aš nemanau, kad žali žmogeliukai yra tas pats scenarius, grėsmės scenarius Lietuvos saugumui. Aš pirmiausia matau, kad Lietuvos saugumui yra daug kitų dar grėsmių iki žalių žmogeliukų. Ir Deividas va ką tik minėjo apie propagandinį karą, jis šiandien vyksta. Ir šiandien ir dabar reikia reaguoti tuos procesus. Mes turime daug socialinių grėsmių ir demografija, ir visuomenės susiskaldimas, ir pragyvenimo dalykai. Tai šitą dimensiją reikia suprasti, kad karinė grėsmė yra tikrai ne pirmoji jau, o ta jau kažkokinė, kurį gali teikti. Tai iki tol dar yra daug įrankių, kaip pažeisti mūsų suverenitetą ar mūsų nacionalinio saugumo. Ir čia atsiranda daug namų darbų, ką mes turim padaryti jau taikos metu. Bet kalbant apie karinę galią, arba karinę dimensiją, aš norėčiau pasakyti, kad aš suprantu taip, kad jeigu mes kalbam apie, aišku, mūsų nedraugišką kaimyną, tai mano galva, kad mes turim mąstyti asimetriškai. Tai niekada mes neturėsime kiekybės, kad atremti tokį priešininką, koksai gali būti iš rytų. Tai nei šauktinių kariuomenė mums nepadės, nei tris kartus šauktinių kariuomenės. Ką mes tokioje situacijoje turim daryti, ir aš kaip profesionalus karininkas sakau, kad visur yra esmė visuomenės parama. Tai visuomenė, ta, kuri yra susitelkusi, ta, kuri remia ginkluotąsias pajėgas, yra tas įrankis, kuris gali atstovėti karinę grėsmę. Kaip karininkas, aš sakau, kad mūsų tikslas karininkijos turi būti pirmiausia būti tokiems, kad mes būtum atgrasinti priemonę bet kuriam galimam okupantui. Kaip tą padaryti, tai turėti profesionalią, kokybišką kariuomenę, kuri ir ore, ir jūroje, ir sausumoje pajėgė gintis, nes priešininkas smogs ten, kur yra silpniausia vieta. Turėkim 10-20 tūkstančių kariuomenės, neturėdami prieš lėktuvinės gynybos, neturėdami atgrasimo priemonių arba gynybinių priemonių iš jūros, tai mes būsime užpulti iš tos pusės, kur mes turime silpniausią. Technologinis dalykas yra labai svarbus. Ir kariuomenės kontekste, jeigu mes paimtume masinės kariuomenės, kurios keliavo 300 metų atgal, ir paimkime šiandien technologiškai aprūpintą mūsų
šiuolaikinį karį, padalinį, jinai, nežinau, enteriopui yra galingesnė už tas masės. Tai asimetrija, technologinis dalykas yra labai svarbus mūsų kontekste ir atgrasimas, ką mes turim padaryti, kad pirmiausia nekiltų konfliktų. Tai aš manau, kad tie mano paminėti receptoriai, kad kariuomenė, visuomenė yra labai svarbus dalykas. Ir aš noriu mažą to pasakyti, kas pasikeitė nuo 20 amžiaus ir 21 amžiaus. Mes turime labai aišku išskirtinumą, tai integracija NATO ir Europos Sąjungą. To, ko mes neturėjome 20 amžiaus. Tai šiandien NATO tankai ir NATO lėktuvai, jie priduoda labai pridėtinę vertę mūsų saugumui. Tai turi būti kažkas labai drastiškas, jeigu jis peržengtų šitą liniją. Bet tai jau būtų, kaip ir sakėt, tie lūžiai žemės jau tada susikirstų ir kažkas būtų tikrai daugiau negu vien tik Lietuvos klausimas. Tai kariniai dimensijai mes neturime suprasti kontekstą. Ir jeigu visai jau kalbėt kraštutinį atveju, aš kaip karininkas manau, kad jeigu visuomenė, paramilitarita visuomenė, išsilavinusi visuomenė, jos nepakaktų atgrasyti priešininko, kas mano galvo pagrindinis dalykas, tai tas priešininkas jis turi suprasti, ką jis darys įžengęs į vietą. Kaip čia pasakėme, kad jie ateitų per 4 valandas, tai dar nėra pergalė. Ne, tai irgi rodiklis, ką estai deklaruoja, kad jie labai saugus, tai vienas dalykas, bet imkime Lietuvos atvejį, yra tokie pasakymai, kad neverta gintis, nes per kelias valandas užims Lietuvą. Tai aš sakau, kad tai yra labai siaurai mąstantis žmogus, taip sako, ir yra propagandinis dalykas. Ateiti į Lietuvą, ar į Estiją, ar kur, tai yra viena tik teismė daro pusė trumpoje. Bet išbūti šitoj Lietuvoje, ar Vilniuje, ar kitur, tai yra jau kitas klausimas. Ir vėlgi grįžtant prie tos pačios chemijos prie tos struktūros, jeigu visuomenė, pilietinė visuomenė, jinai netekus kariuomenės, reguliarios kariuomenės, jinai ginsis, tai karstai važiuos atgal į tą šalį, iš kur atėjo, o bet kuri politinė struktūra, jinai priklausoma nuo visuomenės paramos. Ir nepaisant to ir Putinas irgi turi ribą, kiek jis gali pakelti savo aukų. Tai karstai iš to šalies važiuos atgal pas motinas, jeigu dabar Krymenas turime sąlyginai nedidelį, arba paslėpta tą skaičių ir tai jau visuomenė burzga, tai aš manau, kad NATO erdvėje ar Lietuvos erdvėje tai yra labai skausmingas atvejis ir labai skaudžiai kainuota, tai tas, kas kvepultais turėtų viską įvertinti. Tai šiai dienai aš manau, kad mes turime koncentruotis į atgrasimą, į profesionalumą, į pilietiškumą, į švietėjišką veiklą, kad būt pasiruošusiam ir tam blogiausiam atveju, jeigu tai vyktų, su visuomenės paramą. Ačiū Jums iš tiesų, Jūsų mintis sukėlė visai minčių, iš tiesų ir išvalgų, ir kalbant apie informacinį kalbą, ir kalbant apie tą, nu tai iš čia pasakyti, gal dabar jau susigrėbimą ir tą valstybės nenuvertinimą. Nes ką Jūs teisingai, a ką čia galima, mes ten tanko neturim, ne vieno tanko neturim, jo. Karinis jūrų laivynas, ar 3, ar 4, nu ką čia mes prieš Rusus. Ir tai buvo. Čia rodo tokias pralaimėjimo nuotaikas. Nu ką čia ta mūsų prezidentė, ai čia visi vakar. Tai irgi yra lygiai taip pat menkinti valstybės gebėjimus, saugumą, galimybę pasipriešinti ir visą kitą. Padaryti ką čia mažiukai čia, pabėgime ir pasislėpime. Tai va tas yra momentas. Kita vertus, žinoma, jeigu jūs tiek kaip pasakėte, taip. Kietai, kaip sakoma, gal nedaeis iki šito dalyko, labai tikiu, iki pat to, kur jūs jau turėtume dalyvauti. Geriau jau taip nereikia, bet visiškai teisingai visuomenės paramos susitelkimas yra nepaprastai svarbus. Ir tik vienas pastebėjimas, kalbant apie karą Ukrainoje, na, aš esu girdėjęs iš vieno analitiko, kad, na, sako, rusų karinis generalitetas šito karo yra labai patenkintas. Realiai ten vyksta be konvencinis karas, pažiūrėkime, čia tankas neina, čia tankai, čia šitas nuo aviacijos paramos nėra, čia sunkiosios raketinė ginkluotė. Nu, žinote, generaliniam štabui visai malonu braižyti tokius dalykus. Čia ne Afganistanas ir tai Iranas, kur vėl nežino, kas ten šaus iš kampo. Čia taip galima pasibraižyti, atsitraukti, tai tokį pastebėjimą sugebėti. Na ir dabar dar vienam jaunajam istorikui Norbertui ir Šauliui taipogi norėčiau suteikti žodį, kad jisai po tokių autoritetų ir savo įžvalgomis pasidalinti. Prašau dar. Sveiki. Tai po tokių autoritetų kažką naujo dabarti sunku, tik tai reikėtų pasakyti, kad galbūt, sakė Deividas ir sąjungos vadas,
reikėtų vieną kartą atsigręžti į savo istoriją ir tas paramilitarines organizacijas suprasti kaip savastį, kuri būtina šito krašto sąlygomis, geopolitinėmis, geopolitiniai padėti ir panašiai. Čia paskutinės diskusijos metu Tarkinio partizano akademijos dienos diskutuojant su Deividu Špekiu išėjo tokia mintis, kad kada paskutinį karą Lietuvos kariuomenė taip normaliai kariavo. Ir tikriausiai net žiūrėdami atgal, nu, galbūt galima pasakyti, kad 1792 metais galbūt vyko tam tikri manevrai ir panašiai. Tada kyla mintis, o kas tuos visus karus, sakykime, nuo 1768 metų, pat nuo Baro konfederato, kas kariavo tos karus su Rusija 7. Ir galiausiai atsakymas ateina, kad po tokios kažkokios neaiškios struktūros. Tai kariuomenė, tai pusiau kariuomenė, tai visuomenė prisideda, tai sukilėliai, tai partizanai ir panašiai. Ir tai nieko nėra keista, nes tokiamis sąlygomis tikriausiai, kokiamis mes gyvename ir kokiam kaimyno, toks pasipriešinimas, sakykime, visuotinis, labiausiai manomas ir galimas. Ir aš čia tik pritarčiau vado sakytoms mintims, kad mes tikriausiai padarėm šį mažą klaidą, kada mūsų kariuomenė ėjo šiais laikais to visiško profesionalumo link su NATO atėjimu ir panašiai. Mes praleidom progą to pačiu stiprinti vat, būtent tas, sakykime, tai paramilitarinės organizacijas, kaip krašto apsaugos savanorių pajėgas, kurias galima taip pavadinti šaulių sąjungą, kurios visuomet budėtų ir perteiktų tą, sakykime, mūsų specifiką. Dabar visa tai yra daroma labai teisinga linkme, stiprėja šios organizacijos, kaip ir visa kariuomenė, tačiau šiek tiek, sakyčiau, pavėluotai, nors aišku gerai, kad nors ir dabar. Taigi, čia svarbiausia galbūt ir vakarų sąjungininkams įdiegti tą mintę, bet visą laiką pasakyti apie tai, kad mes iš esmės savo modernioje istorijoje būtent ir kariavom tokius kitokius karus ir mes tai labiausiai mokame daryti ir leiskite mums ir ruoštis tokiam karam, ar mūsų sąjungininkai tai supras. Bet mes tai geriausiai mokame, taigi mano būtų tokios pirminės mintis. Čia buvo užsiminta apie tam tikras karyboje vykstančias 1990 metų karos karinės strategijoje, formuojant kariuomenę, santykiai kariuomenę, tarp skato kariuomenės ir šaulių mintis, tai aš turėčiau dabar Vytautą paklausti. Tai vėlgi, galbūt pasikartodamas paklausti, kokios tas buvo pradiniai vietai, kad susiskaistyti iš visos karybos laidos etapų po 1990 metų. Ir vis tik tai, kokios tos laidos dar sėki pakstantuojant buvo padarytos, nors tai vartus, kai skaitė dokumentus, Vytautas, mes kartu ruošiame studiją, tas projekto autorių, tai 1990 metais, kai buvo svarstomas klausimas apie kariuomenę, krašto apsaugos ministerija buvo pasakyta, mums nereiks jokios ministerijos ir kariuomenės, nes Lietuva neturi su kuo kariauti ir nenori kariauti. Beveik tuos pačius žodžius 1918 pabaigoje yra pasakęs Augustinas Voldemaras. Mums užteks milicijos, nes Lietuva neturi su kuo kariauti. Na, taigi 90 metai prasidėjo kūrimasis ir kokius etapus tai vardu. NATO atėjo NATO ir paskis išgelbėjo. Tai reiškia, čia sudėtinga dabar tos etapus griežti ir paskui paprašė įvardinti klaidas. Tai klaidas mes tikriausiai įvardinsime ne mes, mūsų vaikai įvardins po kokių 20-30 metų daugiau metų, kurioje vietoj buvo suklysta, nesuklysta, o tie etapai tai tikriausiai natūraliai griežiasi. Tai yra pirminis toks kūrimas etapas, o tai yra Rusijos Sąjungos, Baltarusijos Federacijos karinės pajėgos Lietuvoje. Tai aišku, tikruoja vienas veikimo sąlygas, vieni iššūkiai yra, galiausiai tų baigų Lietuvoje dinieka, tai toks baigiamasis kariuomenės struktūros suformavimo etapas, kaip 95 metai,
Na, po to yra labai aiškiai suformuojama koncepcija, link kur einame. Čia galbūt ir generolo Kunkraičio pasirodymas Lietuvos kariuomenėje, jeigu toks, sakykim, svarbus, na, iš tos, kas prieinama ir ką galima paskaityti, nes archyvai dar neatsivėrė, mes tarpukarį galim, tam vėlesnius laikus labai lengva mums yra dirbti. O su šių dienų atkurta Lietuvos kariuomenė sunkiau, kai kuriais atvejais gal sąlyje sėdintys buvę atsakingi pareigūnai galėtų pakelt ranką ir papildyti mums pasakyti labai svarbių faktų. Tai tikriausiai buvo, sakykim, tas dešimtmetis nuo 1978 metų, kad netgi Rusijos krizės akivaizdoje buvo svarbios tam lėšų, tai yra kraštams apsaugai tam bandyta didinti ir nuveikta nemažai. Na, už šį metą tikriausiai yra 2003-ieji toks labai stiprus lūžis, kai ketvirtieji, kai yra kvietimas į NATO stoti, galbūt yra Lietuva tampa NATO nare. Na ir sekantis lūžis kažkur vakar vyko, vakar tai netikrai ne balandžio 16, bet praeitais metais, už praeitais metais, arba galbūt prieš praeitų Seimo rinkimus. Tai praėjus keliem metam po tos kariuomenių transformacijos, įvyko transformacijos, buvo nauja transformacija pradėta, tai pinigų pritrūkta. Na tai dabar čia tikriausiai esame nuolatiniam procese, tai tie tokie etapai tikriausiai ryškiausiai matosi. O kurioje vietoje tos klaidos buvo, ar ne klaidos, visakau, čia sudėtinga būtų dabar įvertinti. Tai, kas dabar nuspėjimą yra, o ko mes dar nežinome, nes jis būtų čia tikrai patikais vadas turi stoptos informacijos, bet negali išduoti. Tai liktais atrodo, kad kažkoks grįžimas į padėtį į 2003 metų, jis jaučiasi. Galbūt kitokiam formom, gal tos brigados yra ir apygardos, ir dar kažkas ten dalinsis kitaip. Gal tyriminiai skaičiai pasistengs ten daugiau to, mažiau to, bet bendras tendencijas atrodo, kad grįžimo yra. Ačiū Vytautai, paslapčių neišduosim. Vadas tuo metu. Galiu papildyti, jeigu galiu. Taip, prašau. Tai trumpai papildant, tai šiuo metu, skaitant Lietuvos karinės doktrinas, mes grįžtame į 2001 metų būklę. Nes Lietuvoje mes pradėjom šnekėti apie aktyvę teritorinę gynybą, kuri buvo koncepcija sukurta Baltijos gynybos koledže 2001 metais, pagal kurią buvo atakuoti dabartiniai mūsų generolo, kaip pavyzdžiui generolas Zinkevičius, generolas Leika, ir jie netgi skaitydavo konferencijos pranešimus šitos koncepcijos rėmose. Ir dabar tai, kaip pažiūrėjau, yra įrašyta į visus pagrindinius dokumentus, kurie turėtų šiais metais jau patvirtinti pilnai. Tai, sakykime, tai va toks, grįžimas 14-15 metų atgal. Ir mes jau girdime apie praktinius sprendimus, sakykime, brigada antra, greičiausiai vėlgi sugrįžtų. O apie tas klaidas, ne klaidas, tai vėlgi apie tą pačią transformaciją. Labai gerai yra toksai britų istorikas Theo Farrellas, jis tyrinėja apie karinį idėjų difuziją, kaip kitos valstybės perėmė, ypatingai mažosios valstybės. Jis yra padaręs labai gerą studiją apie tarpukario Vengriją, kuri kaip ir mes įgyja į nepriklausomybę, kuri irgi turi labiau pilietinio pasipriešinimo partizaninio karo patirties, bet per 5 metus perėmė visiškai britiško konvencinės karybos modelį. Ir jis iš tiesų sako, kad na, kai esi maža valstybė ir kai tu bandai kur kariuomenę, kažkurio metu tu nori nenori, tu nori būti to tokio karinio klubo narys. O karinio klubo kriterijai yra paprasti konvencinė reguliari kariuomenė, kuri ruošiasi kautis konvencinį karą. Tai vadinasi, sakyčiau, kai mes 90-ųjų pradžioje apsisprendėm, profesorius minėtas, tai yra 90-ųjų metų kovo 23 dienos posėdis Seime, kai kurie šiuo metu dar negrįžkus politikai pasako, kad Lietuvai nereikia kariuomenės, nes jeigu Rusija bus, mes vis tiek nieko nepadarys. Tai tikrai yra labai įdomu skaityti kai kurias stenografas į posėdžių vykusių parlamente. Tai vat, kai mes tas diskusijas apsiraminam ir pagaliau sutariam, kad reikia turėti kariuomenės, tai vat, mes turbūt nusprendžiam būti to vat, klasikinio klubo nariais su reguliaria kariuomenė, su mąstysena reguliariai, kai konvencinei karybai.